Labas, aš Saulius Gintautas ir Langų saugos dėfas. Šį video aš filmuoju Kijeve. Kijevas tai yra Ukrainos sostinė, šalis, kurioje žmonės, paprasti žmonės, nusprendė, kad laikas jiems patiems nuspręsti, kokia bus šalies ateitis. Iš tikrųjų, tai yra baisus dalykai, jeigu matot žmonės, barikados, žūsta žmonės, bet galbūt to reikėjo šitoj šaly, bet tai yra ne mūsų spręsti. Mes tik tai galim už juos pasimelsti ir palinkėti jiems sėkmės ir kad būtų mažiau prakloto kraujo. Ir galim dėkoti Dievui, kad mes gyvenam Lietuvoje, kur daug ramiau, kur viskas yra gerai. Nu, jeigu ten vieną kitą Seimo langą per 20 nepriklausomybės metų išdaužėm, tai manau yra geras dalykas, kad politikai irgi suprastų ir matytų, kad ir mes lietuviai, greitai mes galim tą pasakyti. Taigi, gyvenam Lietuvoje, dėkui. Matot, jau ir mane bando ir rašyti tuos kovotojus, tikiuosi laisvai iš šito dalyko pasprūksiu. Taigi, gyvename mes Lietuvoje, pas mus daug saugiau, daug paprasčiau, bet pas mus yra kita kova, pas mus yra kova su nusikalstamumu. Ir kas yra blogiausia, o gal neblogiausia, kad paprasti nusikaltėliai paprasto atstuvo pagalba gali veikti mūsų namus. O įveikia jie labai paprastai, per plastikinį langą. Jam užtenka tik tai mažo atsuktuvėlio, kad įveikti mūsų turtą. Taigi, nors iš kitos pusės sako, bažnyčiui ir durnių muša. Taigi, jeigu jūs norit gyventi saugiai, mėgstate keliauti ir mėgstate paliekate namus, tada įsigykite Langų saugos dėfą, sumontuokite juos ant lango ir saugiai keliaukite, drąsiai palikite namus. Taigi, su jumis buvo Saulius Gintautas iš kovingo Kijevo. Ir iki, ir jums pergalių su nusikalstamumo. Iki.